galbūt buvom vergvaldžiai ar buvom tiesiog vergais. Šitame gyvenime mes atsinešam, jeigu žudėme, atsinešam baimę, jeigu buvome, gyvenome nepritekliuje, mes šitame gyvenime norime gyventi pritekliuje ir iš tikrųjų mes išgyvename dėl pinigų ir vėlgi yra baimė. Ir kai mes nuraminam savo pasąmonę, tada, kada mes nurimstame ir būname su savimi, su savo vidinė ramybė, tada mes išgirstame savo vidinį balsą, kitaip vadinamą intuiciją. Tačiau intuiciją būtina girdėti. Intuicija yra vedanti, globojanti ir suteikianti mums išskirtinę Dievo dovaną jausti iš anksto. Tada, kada santykiuose būna ar ne, pamato vyras moterį, o didelė krūtinė, moteris iškalbinga, ilgos kojos, įjamam. Neklauso savo vidinio balso, kuris kužda, bėk greičiau nuo jos. Ar moteris sutinka vyrą, oh, turtingas vyras, gera mašina, dar kitaip vadinama tačkė, ar ne, turtingi tėvai, pasiturintis, geri darbai, gyvensiu kaip kleckas sriuboje. O čia ups ir atsitinka su tokiais pamąstymais, tokiais loginio proto, mūsų mąstymu. Mes 90% skyrybų vien Lietuvoje per šiuos metus iš susituokusių 10 porų, 4 iširo. Liūdni dalykai, liūdni. Tačiau jeigu mūsų vyrai klausytų taip pat savo širdies balso, darydami didžiulį materialinį projektą, kur vėliau praranda išteklius ir šitie ištekliai išeina iš namų, iš šeimos, šeimoje palikdami ginčius, nesusipratimus, įtampą, stresą. Taigi tai nėra pats tokie dalykai pasamoniniai kelia didžiulę įtampą, jeigu mes ką darome, neklausome savo intuicijos ar kitaip vadinant širdies. Darbas strese, įtampa, nesutarimai su vadovybė, nesutarimai su darbuotojais, ar ne? Nemokame atsipalaiduoti arba kartais pataupome ir neleidžiame sau atsipalaiduoti baseine, pasimėgauti pirtimi ar pasportuoti, pavažinėti dviračiu ar pabėgioti miško takeliu. Ir atsitinka kas? Atilsėlis, biliotenis, 7 ar 10 dienų. Priežastis stresas, pasekmė. Biuletenis – liga. Kitaip vadinama, stresas visada turi psichosomatinius sutrikimus. Duoda psichosomatinius sutrikimus. Ir tai nėra paprasta. Medikai į psichosomatiką iš tikrųjų žiūri labai atsainiai. Žmogus vaikšto, varsto tos poliklinikos duris. Ir kaip gaila, liga neaiški. Labai daug žmonių sulaukiu dėl nepagydomų ligų ateina į medicininę astrologiją. Visa tai yra www.meilesharmonija.lt. Kas dar nesitransformuojant sukelia mums ligas? Kaip taisyklė, mes norim būti geresni, mes pavydim savo kaimynui, mes meluojam savo artimui, manipuliuojam. Tada pas mus atsitinka komunikaciniai sutrikimai, ar ne, kur duoda ligas. Bronchitai, pleuritai, plaučių uždegimai, toliau sutrinka skydliaukės veikla. Ir mes vaikštom pas medikus, varstom tą patį polikliniką ar mokamas privačius kabinetus. Ir mes nerandame šitos priežasties. Taigi, o tai ydas verta versti dorybėmis. Lygiai taip pat vyras su moterim santykiuose, ar ne, nėra per daug atviri, nėra nuoširdus. Pas juos lytiniuose santykiuose stringa tam tikri dalykai, kurie
padeda virsti lygomis. Ir tada prasideda gimdos kažkokie cistitai, tada kiaušidės atsiranda cistos, tada prostatitai ir visi kiti dalykai. Taigi, mes turim būti sąžiningi vieni prieš kitus. Kokia dar yra paprasta tiesa? Kalbėsiu apie neištikimybę. Kartais šeimos galva yra vadovas, ateina visai graži, ilga koja, žavi, mokanti pašnekėti, mokanti pateikti sekretorė. Ir vyras vieną dieną, antrą savaitę, trečią mėnesį pradeda žvilgčioti į tą sekretorę, norėdamas su ja išgerti kavos, pasilikti po darbo valandų. Jau mintimis jis kuria neištikimybę. Kas atsitinka moteriai, moteris jau jaučia ir grįžus vyrui moteriškų kvepalų kvapą, bet galvoja, ai, gera alga, gražus namas, prabangus automobilis, du vaikai, dar ir mama gauna kažkokią naudą iš mūsų, gyvensiu kartu. Jinai taip pat yra neištikima jam dėl to, kad apgaudinėja ir meluoja. Ir taigi santykiauja du žmonės su savo neištikimybė, vienas ir kitas žmogus. Ir tarsi jie gyvena ne harmonijoje, o disharmonijoje ir pas vieną širdyje kažkas ne taip. Ir pas kitą pasikalbėkim ir būkim ištikimi vieni kitiem, išspręskim tą problemą, kad nebūtų blogiau. Taigi, būtina keisti mumise ne požiūrį, ne įsitikinimą, kaip daugybė lektorių šneka, o tiesiog visą didžiulę pasaulėžiūrą. Mes kartais nekreipiam dėmesį, pavogi automobilį kažkada seniai, ar ne, kaip pavyzdį sakau, ai, atsitiktinumas. Susirgai, ai, peršalau rankas, kojas sušlapau. Susirgau, atsitiktinumas. Ne. Slučiainast eta luč boga. On vsigda smotrit na tibe i dajot. Atsiprašau, išversiu. Išžiūri tave ir duoda šituos išbandymus tau iš viršau tam, kad tu, žmogau, susivoktum ir iš šito įvykio padarius analizę eitum kitokiu keliu. Apie tai buvo rašoma senovės raštuose, apie tai buvo rašoma Mahamedo, Budos ir Bachti atstovų religijoje. Taip, tai buvo jau senai rašoma. Taigi, kas atsitinka, taip tėvai gyvendami, kaip ką tik pasakojau, kuria vaikam ligas. Ar ne? Ir dabar trumpai pašnekėsiu apie vaikų ligas. Dėl ko tėvų neištikimybė, tėvų nedoras gyvenimas, tėvų nedori darbai duoda ką? Ligas. Na, trumpai gal čia neišsiplėsiu, ar ne? Vaikų lygos, kart vaikas gimsta ir jo atsidaro duris į gyvenimą. Vaiko siela įsikūnyje, paimdama dažniausia mamos karmą. Fizinė prasme, mamos karmą. Tačiau tėvų gyvenimai, ką tėvai daro, meluoja, manipuliuoja, ar ne, tarpusavėje nesutarė, vaikas lyg sugertukas sugeria. Pavyzdžiui, tėvai tarpusavėje ginčijasi, ar ne, nesutarė dėl kažko, dėl namo statybos, dėl darbo pakeitimo, ar ne, vaikai serga ausų uždegimais. Taip pat be galo svarbu yra, ką tėvai veikia. Pavyzdžiui, aš turiu pažįstamą vyrą, kuris yra mano metų, jau yra operuotos abi akys dėl to, kad žmogus. Nežinau, bet manau, kad dėl to,
Nesu 100% įsitikinusi, nes esu tik mokinėje gyvenime ir mokausi ir analizuoju kiekvieną žmogų ir darau išvadas. O tų žmonių yra labai daug. Ta žmogus nuomoja keletą būtų trumpalaikiam santykiam susitikti. Jis turi 3 dukras iš pirmos santuokos ir 2 iš kitos. Pirmoji mergina jau 23-24 metai, dar neturėjusi jokios draugystės, labai geidžia tos artimos, ištikimos meilės, bet vis nesutinka to žmogaus. Kitos dar mažosios, pakankamai nemažai serga. Tėtis jau ne kartą, tas vyras jau, tėtis jų, ne kartą gulėsi ant operacinės stalo. Tai buvo ir tulžis operuota, ir koja operuota, dabar ir akis operuotos, kadangi katarakta. Nes žmogus nemato tą, ką turi matyti. Tai ko gero tiek. Truputėlį. Viskas iš tikrųjų ten viršuje yra labai stipriai sudėliota. Ir bet kokia neištikimybė, vagystė turi savo kainą, savo bumerangą. Aš nesakau, kad reiškia, jeigu žmogus nori, kad jį gerbtų, tai gerb kitą žmogų. Jeigu nori, kad tau nemeluotų, nemeluok tu pats. Gerbk tėvą, gerbk motiną. Įsiklausyk, ko jie prašo. Ir tavo gyvenimas bus gražus. Tu sukursi šiltus santykius. Tiek, kiek tu duosi, tiek tu ir gausi. Iš tikrųjų, jeigu mes pastebim, kad mūsų gyvenime kažkas nesiseka, nesėkmė viena po kitos, atkreipti būtinai turim dėmesį į ką? Į švarą namuose. Išplaukite grindis, išvalykit langus, išvalykit savo spintas, susidėliokit, sutvarkykit šaldytuvą. Po galais mes visi esam vairuojantis. Išsisirpkit, nusiplaukit automobilį ir jūs jausitės gerokai geriau. Kadangi be galo daug žmonių turiu, ne 1000 ir ko gero ne 10 000 žmonių per savo gyvavimo 11 metų, aš kiekvienam žmogui sakau, kad būtina rūpintis savimi švara, tvarka, švara politinių santykių, švara patalynės, namų švara, indaplovė švara, kad indų nebūtų prikaupta, kad būtų suplaunami. Tai mes kuriam savo energetiką. Ir kai ištinka kažkokios nesėkmės, atkreipkit dėmesį į švarą. Taigi, į pabaigą, ko gero, norėčiau pabaigti ir pasakyti, kad pagrindinės taisyklės žmogaus transformacijos likimo yra nemeluok, gerb kitus. Daugiau šypsokis iš vidaus, nusišypsok, atsikėlęs ir ryte einant į darbą į veidrodį. Nebijok, kad padėkok šalia esančiam žmogui ir gulinčiam šalia tavęs iš ryto. Padėkok, kad atsikėlėjai sveikas, kad turi kojas, rankas, plaukus, kad esi gražus, kad turi balsą, kad gyveni. Padėkok kasdien atsikėlęs. Tikėk. Būk meilėje kasdien. Ir tavo gyvenimas bus gražus. Taigi, likimą keičiame mes patys. O dabar noriu pristatyti meilės harmonijos paslaugas šiuo metu. 30-36 metų moterim yra akcija susipažinimo paslaugai. Taip pat tie, kurie nori transformuoti save, keisti savo požiūrį, pasaulėžiūrą, savo įsitikinimus, registruokitės į mineralų terapiją. Mineralai keičia tave. Mineralai transformuoja. Apie tai išsamei aprašau meilės harmonijos paslaugoje. O taip pat žiūrėkite mus Facebook'e, junkitės, dalinkite šituo įrašu, labai kviečiu.
Ir stebėkite mus YouTube kanale. Myliu jūs. Ačiū jums, kad jūs esate, kad jūs skiriate man tiek daug laiko ir kartu sau norint transformuoti savo likimą. Myliu jūs, ačiū, kad esate. Linkiu jums gero, šilto, jaukaus vakaro. Iki greitų susitikimų. Ačiū jums.